Antradienio naujienų laidoje matysite. Bado akcija paskelbė daugiau kaip 100 Šiaulių tardymo izoliatoriaus gyventojų, nesuvalgytas maistas atiduotas nakvynės namams. Ūkininkai piktinasi mažėjančiomis pieno supirkimo kainomis. Sveikatos specialistai perspėja apie būtinybę tirti šulinių vandens kokybę. Labas vakaras, kviečiame žiūrėti žinias. Protestuodami prieš įvedamus naujus apribojimus šalies įkalinimo įstaigose, kaliniai nuo pirmadienio paskelbė bado streiką. Nuo vakar maisto atsisakė ir Šiaulių tardymo izoliatoriaus gyventojai. Badaujančiųjų maistą nutarta atiduoti Šiaulių nakvynės namams. Nuo balandžio 1-osios įkalinimo įstaigų parduotuvėse bus draudžiama prekiauti maisto produktais metalinėje ar stiklinėje taroje. Taip pat bus ribojamas kalinių naudojimasis kompiuteriais. Tas prekių kiekis ir asortimentas praktiškai išlieka toks pat. Pasinaikina tik tokie daiktai kaip stiklinėse tarose ar metalinėse, skardinėse tarose, išvengti, kad nebūtų kažkokio tai savižalojimo, dar panašiai tokių dalykų. Nepatinka, kad negalės naudotis kompiuteriais tada, kada jie nori. Ta prasme, ne 24 valandas per parą, tas laikas bus ribojamas iki 3 valandų. Naujaja tvarka nepatenkinti, kaliniai streikuoja. Pirmadienį bado streiką pradėjo Pravieniškių nuteistieji. Prie bado akcijos vakar prisijungė ir Šiaulių tardymo izoliatoriaus gyventojai. Maisto atsisakė daugiau kaip 500 nuteistųjų ir suimtųjų. Šiandien badaujančiųjų skaičius išaugo 2 kartus. Pasak tardymo izoliatoriaus vadovų, tai nereiškia, kad įkalinti asmenys visai nevalgo. Pastebėta, kad dar prieš streiką jie pasirūpino maisto atsargomis. Nežymiai, bet šiek tiek prieš 19 dieną per tą savaitę buvo prekių padidėjimas apsipirkimo, bet nežymiai. Šiaulių tardymo izoliatoriaus vadovai sako, kad tokie bado streikai gana dažni. Paskutinį sykį izoliatoriaus gyventojai bado akciją buvo surengę praėjusių metų vasarą. Tuomet nesuvalgytas maistas buvo išgabentas į Šiaulių nakvynės namus. Ten pat daugiau kaip 100 maisto porcijų buvo išvežta ir šiandien per pietus. Šių namų gyventojai įsyk suskubo nešti nemokamus pietus į virtuvę. Kalinių bado akcijos dėka vargingiausiai gyvenantys šiauliečiai bent kurį laiką bus sotūs. Šiaip taip, šiandieną pirmą kartą gavome maisto, aišku, sukviesime ir gyventojus, manau, kad jie maloniai papietaus. Ir vakarienį turbūt paliksime dar, kurie ateina vienai nakčiai paslaugai ir juos pamaitinsim, turbūt bus patenkinti. Gali būti, kad nemokamas maistas iš įkalinimo įstaigų čia nebet keliaus. Mat naujos teisingumo ministro įsakymų patvirtintos taisyklės nurodo, kad nuo šiol badaujantiems nuteistiesiems maistas nebebus gaminamas. Iki šiol maistas net ir paskelbus streiką privalėjo būti gaminamas. Aina Valčiukaitė, Tomas Misgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Supirkėjai žada mažinti superkamo pieno kainą. Ūkininkai ir žemės ūkio bendrovė atstovai tvirtina, kad jei panašios tendencijos išsilaikys ir ateityje, pienininkystės teks atsisakyti kaip nuostolingos veiklos. Pieno supirkėjai mažina superkamos žaliavos kainą. Anot ūkininkų naujus įkainius diktuoti pradėjo didžiosios supirkimo bendrovės. Šiaulių rajone esančio ūkio atstovai tvirtina turi informacijos, kad kainos kris jau balandžio pradžioje. Mums kelia didžiulį nerimą. Mes dabar pakilus energetinėms kainoms, kūrui, benzinui, elektram, visiems pašariniam priedam mes pieną gaminam į minusą. Pasak ūkininkų pašarai, o ypač jų priedai nuolat brangsta. Gi pieno supirkimo kaina negana nepasikeitė 1,5 metų, tai dabar dar mažės. Norint išgyventi, tik išgyvenimo kaina čia būtų apie litą. O kalbant apie investicinius projektus, apie investicijas, apie vandų gerinimą, visą kitą, tai šiandien yra nekalbosi, tik išgyvenimo kaina. Bet jeigu dar bus mažesnė, tai įsivaizduojat, bus atitinkamai eisme link, ne vieną žingsnį eisme bankroto link. Pienininkus ypač piktina faktas, kad pieno produkcija parduotuvių lentynose iki šiol nepigo ir panašu nepiks. Taigi išeina skriaudžiami tik ūkininkai.
parduotuviai kyla kainos, pirkėjai pieną moka aukščiausiam kainam, o mes gaunam žemiausiam kainam. Tai kažkur pelningumas sėsta ar per dirbėjose ar prekybininkose. Tai čia vienareikšmiškai. Šiaulių rajono bendrovės atstovas tvirtina, kad pienininkai per mažai organizuoti ir nevieningi, todėl dažniausiai nesugeba prieštarauti su pirkėjų sprendimams. Tačiau jei pienininkai dėl nepalankių sąlygų nuspręs trauktis iš rinkos, perdirbėjams ir prekybininkams tiek žaliavų ir produkcijas ieškoti užsienyje. Sveikatos specialistai ragina skubiai tirti, ar šulinių vanduo tinkamas naudoti. Pavasarį itin padidėja nitratų koncentracija. Tokiu vandeniu galima mirtinai nunuodyti naujagimius. Šuliniai kai kurioms gyventojų grupėms tiriami nemokamai. Pasak specialistų, palaipsniui šaktinių šulinių iš vis reikėtų atsisakyti, kaip tai padarė Europa. Mat jų vanduo kasmet vis blogesnis. Pavasarį prasidėjus polaidžiui iškyla itin didelė grėsmė apsinuodyti šulinio vandeniu užterštų nitratais. Pavasarį ypatingai, kai visa paviršinė tarša skverbėsi iki gruntinio vandens, kuris maitina šaktinio šulinį, yra rizika, kad tarša tikrai padidėja. Ir mūsų tyrimo analizė rodo, kad ypatingai pavasario metu po polaidžio šaktinių šulinių vanduo yra gan prastos kokybės. Tarša nitratais pavojinga tuo, kad šios toksinės priemaišos neįmanoma pastebėti buityje. Žmonės tai ir suklaidina. Štai savo šulinio tyrimų rezultatus gavusi Dalia nustebo, kad vanduo su nitratais. Esą kaip gali būti nuodingas toks skaidrus vanduo. Nu, nitratus parodė, daugiau nieko nerodė. Taip švarus vanduo, net švaresnis negu vandentekė. Bet nitratų daug yra. Ir bijom naudoti. Iš kur čia gali būti tokie gilus šuliniai, siaubingai gilus šuliniai, visų čia siaubingai. Gilus. Bet iš kur, nežinom, iš kur čia gali būti. Sakom, gali prastai padarė tus tyrimus. Sveikatos specialistė sako, kad tyrimai tikslus. Šalyje maždaug pusėje šulinių nuodingas vanduo. Ištyrus šulinį ir gavus rezultatus bauginančius, nes mes esam gavę tokių tyrimų rezultatų, kai nitratai 6 ar 10 kartų viršyje leidžiama nitratų koncentracija, leidžiama nitratų koncentracija yra 50 mg, o yra ir 300 ir 400 fiksuota. Tai tokiu atveju reiktų tikrai nustoti vartoti tokį vandenį. Medikė primena, kad nitratai suaugusiems gali sukelti vėžį, o kūdikiai nuo nitratais užteršto vandens miršta. Kad to nenutiktų, jau 10 metų vykdoma valstybės finansuojama programa. Nėščiai ar jos gydytojai paprašius nemokamai tiriamas šulinys. Prieš keletą metų, kai nebuvo intensyviai tiriami šuliniai ir daugelis gyventojų to nežinojo, netyrė, vartojo netirtą šulinių vandenį, buvo ir per Lietuvos, reiškia, tam tikrą laikotarpį keletą kūdikių mirčių. Todėl ypatingai reikia susirūpinti šulinį vartojančiom šeimoms, ypatingai kurios augina kūdikius iki 6 mėnesių amžiaus ar turi nėščiasias. Nitratai šulinio vandenį patenka iš tvartų ir trešiamų laukų. Specialistai moko, kad šulinius reikia kasti gilius, nuolat tirti vandenį. Ir čia pat įspėja, kad visos šios pastangos ir nemažos išlaidos bus perniek, nes mažai pagerins šachtinio šulinio vandens kokybę. Apskritai, jeigu žiūrint plačiau, tai Europos valstybėse šaktinė šulinė jau yra atgyvena ir jie tiesiog kaip dekoratyvi graži detalė landšafto ir vanduo iš jų tikrai nevartojamas. Silva Šimkevičienė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Nors gal jau 5 metus Šiaulių valdžia svajoja susigražinti dviračių miesto vardą, tačiau lėšų kol kas pakakdavo nebent renginiams. Dabar, gavus Europos pinigų, jau žadama investuoti ir į dviračių takus. 2 kelių kilometrų ilgio atkarpos turėtų būti nutiestos iki kitų metų pabaigos. Šiauliečiai jau tikriausiai baigia pamiršti, kad gyvena dviračių mieste, mat važinėti dviratėmis transporto priemonėmis čia nėra patogu. Valdžios atstovai pastaraisiais metais kone nuolat tvirtina, kad būtina populiarinti dviračius, tačiau iniciatyvos kol kas užtekdavo nebent kelių švenčių organizavimui. Nuo to dviratininkų kelionės mieste dėja netapo lengvesnės.
Pagaliau gavus Europos fondų paramą žadama investuoti į dviračių takus. Darbai šalia Vyturių gatvės esą turėtų prasidėti dar šiemet. Vasaros pradžioje tikimasi pasirašyti sutartį su būsimais rangovais. Poje nuo Bačiūnų gatvės iki geležinkelio pervažos, tai bus rekonstruojamas esamas pėsčiųjų takas ir jisai taps pėsčiųjų dviračių taku. O nuo geležinkelio tai įvairiai vietomis jisai prieties prie važiuojamosios dalies, tai bus atitvertas specialiais atitvarais, o kai kur jisai praeis pakankamai toliau nuo važiuojamosios dalies. Ilgis 3 km ir 500 metrų. Nuo Bačiūnų gatvės iki miesto administracinės ribos. Kita dviračių tako atkarpa turėtų atsirasti greta Tilžės gatvės ir driektis nuo pietinio rajono centro pusėn. Tiesa, šio tako šiauliečiams teks luktelti dar mažiausiai metus. Mat kol kas savivaldybė dar tik ruošiasi užsakyti techninį projektą. Nuo Gegužių gatvės iki Ragainės gatvės yra per 3 km. Toj vietoj projektuotojai turės pasiūlyti ir ten tokių užduočių, jų laukia rimtos užduotis, kad vietomis kai kurie pastatai yra per daug arti Tilžės gatvės važiuojamosios dalies, tai va ten reikės ypatingų sprendinių. Iš viso abiems dviračių takams prie Vyturių ir prie Tilžės gatvių bus skirta apie 1,5 milijono litų. Tiesa, valdininkai kol kas nežino, kaip ateityje išspręsti dviračių tako per neseniai atnaujintą Tilžės gatvės viaduką klausimą. Atskirti juostą važiuojamoje dalyje esą pavojinga, o siaurose šalitilčiuose kartu su pėsčiaisiais dviratininkai tiesiog fiziškai nelabai telpa. Vitalis Lebedis, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Seime vilkinant saugaus eismo įstatymo priėmimą, nuo balandžio mėnesio 2 metų stažą turintis vairuotojai nebegalės iš karto pasikeisti vairuotojo pažymėjimu. Jei nebus pakeista tvarka, visiems pradedantiesiems vairuotojams teks lankyti papildomus kursus. Seime vilkinant įstatymų keitimą, tūkstančiai žmonių balandį gali prarasti teisę vairuoti. Nuo balandžio mėnesio 2 metų stažą turintys vairuotojai negalės iš karto pasikeisti vairuotojų pažymėjimų. Teisę vairuoti jie atgaus tik po papildomų mokymų. Dar praėjusią vasarą buvo pateiktas siūlymas atšaukti beprasmišką reikalavimą visus vairuotojus varyti į papildomus mokymus. Tačiau Seimo komitetas nebaigė įstatymo svarstymo. Jei Seimas iki balandžio mėnesio nesugebės pakeisti įstatymo, į privalomus mokymus turės eiti apie 30 tūkstančių žmonių. Todėl bus siekiama, kad papildomai būtų mokomi tik kelių eismo taisyklės pažeidę pradedantieji vairuotojai. Vis tik jei tvarka nebus pakeista, visi pradedantieji vairuotojai nuo balandžio privalės eiti į papildomus kursus. Paslaugų kainas nustatys pačios vairavimo mokyklos. Tik po papildomų kursų bus galima kreiptis į regitrą dėl naujo vairuotojo pažymėjimo. Aina Valčiukaitė, Šiaulių televizijos žinios. Laiku paskleista informacija žinomam krašto muzikantui padėjo atgauti brangius instrumentus, kuriuos buvo pagrobę vagys. Nežinodami, kur dėti pavogtą daiktą, vagys instrumentus išmetė. Juos radė žmogus per Šiaulių apskrities televiziją pamatė siužetą apie vagystę ir daiktus grąžino savininkui. Prieš kelias dienas iš muzikantų ir pedagogo Dariaus Daknio mašinos vagys pagrobė dėklą su štai tokiais muzikos instrumentais. Dėl to iškilo grėsmė, kad žlugs suplanuoti muzikos įrašai su Šiaulių universiteto ansambliu Saulė, nevyks koncertai, mat nepigius ir gan retus instrumentus nusipirkti netaip paprasta. Tarptautiniuose renginiuose lietuvių liaudės melodijas šiais instrumentais grojantis muzikantas labiausiai bijojo, kad vagis, nežinodamas kur dėti instrumentus, juos tiesiog išmes. Panašiai ir nutiko, tačiau šį nelemtą įvykį muzikantas šiandien linkęs pamiršti, nes viskas laimingai baigėsi. Instrumentus atgavęs muzikantas ir pedagogas Darius Daknys teigia, kad viskas laimingai pasibaigė padedant Šiaulių apskrities televizijos žinių tarnybai. Na, tai istorija buvo tokia, kad praeitą savaitę buvo iš mano automobilio pavogtas muzikinis instrumentas, keli muzikiniai instrumentai ir jau tikrai nesitikėjau jų rasti. Bet sulaukiau skambučio iš Šiaulių televizijos, kad paparodyti, apie tai pasidalinti su kitais, kad paskleisti informaciją. Na, iš pradžių aš taip galvojau, kad gal skeptiškai žiūrėjau, gal nu, kad tikrai niekas nu, gal nepastebės ir nepadės, bet nutiko taip, kad žmogus ėjo parku ir rado numestą šitą instrumentą. Ir parsinešė namo ir pamatęs reportažą per žinias,
atėjo į konservatoriją ir atnešė šį instrumentą ir taip vėl jį atgavau. Tai labai to džiaugiuosi ir aišku, dar naudodamas progą noriu padėkoti už pagalbą. Tai ne pirmas kartas, kai žiniasklaida padeda spręsti gyventojų problemas. Parengus siužetus apie vieną ar kitą įvykį, žmonės sužino, kaip gali vieni kitiems padėti. Silva Šimkevičienė, Tomas Misgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Minint tarptautinę rasinės diskriminacijos panaikinimo dieną, visoje Lietuvoje vienu metu rengta akcija, kurią raginta atkreipti dėmesį į vieną skaudžiausių globalinių problemų. Prie jos prisijungė ir šiauliečiai, tačiau mūsų mieste vadinamasis flash mobas nesulaukė itin didelio palaikymo. Kovo 21-ąją visame pasaulyje minima rasinės diskriminacijos panaikinimo diena. Jai paminėti susivienijo visos šalies mokyklos. Apie 70 Lietuvos švietimo įstaigų 30 miestų. Įvairiose erdvėse mokiniai rengė akcijas bei vadinamuosius flash mobus prieš rasizmą. Vienai opiausių visuomenės problemų abejingi neliko ir šiauliečiai. Dvi mokyklos inicijavo akciją Povilo Višinskio aikštėje, kurios metu trumputė demonstracija ir šūkiu norėtų atkreipti praeivių dėmesį į tai, jog visi žmonės, nepaisant rasės, yra lygus. Tiesa, tokia akcija mūsų mieste nesulaukė itin didelio dėmesio. Susirinko vos saujelė idėją palaikančių mokinių. Nepaisant to, akcijos organizatoriais tikinimu aktyvūs jaunuoliai Šiauliuose stengiasi kuo dažniau kalbėti opiomis temomis. Tai yra aktualu visame pasaulyje, ypač gyvenant tokiame globaliame pasaulyje. Ir mūsų projektas visus metus kovoja prieš įvairias diskriminacijos formas. Tai ir mes minime ir žmogaus teisų dieną, tai o rasizmas yra vienas pagrindinių žmogaus teisų pažeidimų. Tarptautinė rasinės diskriminacijos panaikinimo diena pradėta minėti 1966-aisiais Jungtinių tautų organizacijos sprendimu. Viktorija Grušaitė, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Tiek svarbiausių naujienų antradienio žinių laidoje. Likite sveiki, sudie. Nekilnojamojo turto agentūra Landsale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Antradienio popietę Akmenės rajone ugniagesiams gelbėtojams pranešta apie tai, kad Menčių karjere, kuriame gylis siekia iki 10 metrų, gali būti nuskendęs žvejys. Žmonės pastebėjo, kad vienoje vietoje yra įlūžęs ledas, o šalia likę žvejybos reikmenys. Į nelaimės vietą atvykę gelbėtojai apžiūrėjo teritoriją, skenduolio rasti nepavyko. Šiandien paaiškėjo, kad žvejys iš tikrųjų įlūžo, bet incidentas baigėsi laimingai. Kartu buvęs vyras nelaimėliui padėjo išlipti iš vandens, šis atsipirko tik išgaščių. Išsigelbėjęs vyras, kad nesušaltų, skubiai nuvežtas namo, žvejybos reikmenis vyrai paliko ant ledo. Ugniagesiai gelbėtojai šiandien reikmenis grąžino šeimininkui, belieka tikėtis, kad šį pavasarį vyras su jais ant ledo nebelips. Vidurdienį bendruoju pagalbos telefonu pranešta apie gaisrą viename Gegužių gatvės daugiabutyje. Kaimynai pranešė, kad iš balkono pirmame aukšte rūksta dūmai. Atvykę ugniagesiai nustatė, kad balkone dega sena antklodė. Ji išmesta į lauką ir užgesinta. Laimė gaisras buvo pastebėtas laiku, todėl ugnis nespėjo išplisti. Nelaimės priežastys dar tyriamos. Ugniagesių teigimu padegimo versija mažai tikėtina. Tuo metu laukė siautėjo stiprus vėjas, todėl netmetama, kad smarkus gūsis į balkoną galėjo atpūsti praeivio numesto nuorūką. Be uodegos žvinų, o plaukia ir nardo kaip žuvis. Kas? Ogi plaukimo mokyklos delfinas mokinys. Mokome plaukti, keliame meistriškumą, stipriname sveikatą ir jokių amžiaus apribojimų. Delfinas pas mus linksma ir saugu kiekvienam. Jaunieji Šiaulių imtynininkai su medaliais grįžo iš pirmenybių Olandijoje. Apie 1000 dalyvių sutraukusiose varžybose dalyvavo 3 jaunieji Šiaulių kovotojai. Jie rungėsi sambo ir dziudo imtynėse. Vaikinų sambo varžybose 3 vietą iškovojo Arnas Juknevičius, o tarp merginų nesustabdomo buvo 15-metė Gintarė Macytė. Sekėsi neblogai, tikrai ruošiaus, intensyviai treniravausi.
Turėjau netgi 4 kovas sambo, o dzido turėjau 3 kovas. Sambo pirmą kovą išlašiau, antrą pralašiau, trečią, ketvirtą išlašiau. Pralašiau tik tais prieš Vilnietį, kuris tapo čempionu sambo. O dzido pirmą kovą vedžiau vienu tašku, likusi 30 sekundžių, išlygino rezultatą ir per pratesimą, per savo klaidą pralašiau. Sambo sekėsi gerai, turėjau 3 kovas, 2 prancūzų su prancūzėm ir vienas Anglija. Laimėjau visas, tapau pirmą. O dzido tai nelabai gerai sekėsi, tai 2 pralašiau. Geriausiai varžybose sekėsi šiauliečiui Osvaldui Dambrauskui. 4 metus sportuojantis imtynininkas įveikė visus varžovus ir pasidabino 2 aukščiausios vertės medaliais. Aš laimėjau visas kovas, kiek turėjau. Aš visas laimėjau švariai, manęs nekartą nenumetė niekas. Per dzido turėjau 16 priešininkų, prieš visus laimėjau, per dzido turėjau, teisingiau per sambo, turėjau ten apie 7 priešininkus, irgi prieš visus laimėjau. Priešininkai gan stiprus, bet va turim labai gerą trenerį Stanislovą Kulikauską, jis mus treniruoja. Sportininkus treniruojantis Stanislovas Kulikauskas sako, kad rezultatai pranoko lūkesčius. Treneris neslėpė, kad į varžybas norėjo nuvežti daugiau jaunų imtynininkų, bet dėl lėšų trūkumo to padaryti nepavyko. Išvykti į tokias varžybas praktiškai būtų neįmanoma. Mokyklos neturi pinigų, sporto skyrius taip pat, savivaldybė taip pat. Jūs žinot, kad Šiauliuose yra tokia bėda, kad trūkumas pinigėlių tų. Tai bandom ieškoti ramėjų, yra dar gerų žmonių. Jaunieji imtynininkai į Olandiją išvyko tik padedami Šiaulių verslininko Arvido Punio. Jis savo automobiliu nuvežė sportininkus į Olandiją, finansavo kelionės išlaidas, skyrė imtynininkams piniginius prizus. Mes esam nebeingi tam sportui, jaunystėje teko irgi sportuoti. Ir pasakyti, šiaip nėra tas aukso amžius dabar, bet iš tų paskutinių bandom padėti tam sportininkam, kad garsintų mūsų miestą, Šiaulius. Verslininkas neslėpė, kad jaunųjų sportininkų džiaugsmas ir pergalės atperka visas išlaidas. Vaikų reakcija buvo tikrai pozityvi, nors vaikai ir išvargė, ir pavargė tokias varginančias kelionės, bet su didžiuliu džiaugsmu grįžo. Tikrai kada atperka ir kiek galėsim ateiti irgi remsim. Iš Olandijos verslininkas taip pat grįžo su medaliu. Už imtynininkų rėmimą Olandijos sambo federacijos prezidentas jam įteikė atminimo medalį. Lietuvos futbolo dublerių pirmenybėse pirmą nesėkmę patyrė Šiaulių vienuolikė. Šiauliečiai savo aikštėje 1-3 nusileido Pakruojo Kruojas dubleriams. Rungtynės vyko siaučiant stipriam vėjui. Komandoms buvo sunku žaisti, nes kamuolys dažnai keitė skriejimo kryptį. Pirmame kėlinyje šiauliečiams oro sąlygos buvo palankesnės. Jie sukūrė kelias pavojingas progas, bet jų neišnaudojo. Įvarčiai pasipylė po pertraukos. Kruojos dubleriai rezgė sėkmingas atakas, kurių jaunasis Šiaulių vartų sargas Lukas Žukauskas nepaėgė atremti. Paguodos įvartį Šiauliams pelnė Tomas Birkšnys. Tai buvo pirmoji šiauliečių nesėkmė. Praėjusią savaitę jie buvo įveikę Klaipėdos Atlanto pamainą. Pakruojo žaidėjai iškovojo jo antrą pergalę. Jie kartu su Gargždų Bangos žaidėjais pirmauja dublerių pirmenybėse. Kiekvienas žmogus myli mūsų žemę, ypač mūsų durpių mišinius sodui ir daržui. Rėkyva, mes padedame jums augti. Nuo 1947. Ateinančiomis dienomis orai bus jau kur kas malonesni. Ketvirtadienį bus mažai debesuota, žymesnių kritulių nenumatoma. Oro temperatūra naktį svyruos apie 2 laipsnius šilumos, dieną sušils iki 12 laipsnių. Pūs nestiprus šiaurės vakarų vėjas.